prie tos juostos ir labai įdomus dalykas. Kol mes buvom prie katedros, mes matėm, kad Gedimino prospektu nuolat eina žmonės, srautas žmonių. Visi ėjo ir visiems buvo galima. Ir jūs patys, jeigu dalyvavo televizijos reporteriai ir matėt, kad Stanislovas Buškevičius pasakė, liko 15 minučių iki renginio, 1 valandą prasideda, einam išgerti kavos vaišinu. Mes neturėjom dar tuo metu jokių ketinimų, nebuvo ginkluoti nei su automatais, nei su granatom, nei su kažkokiais kulkosvaidžiais. Ir patraukėm kavos išgerti. Ir staiga prieš mane būrys policininkų. Klausiau, kodėl visi gali eiti, aš negaliu, man jie neatsako. Pastumė, 2, 3 kartą. Kaip vandens jį būna prisijėmė? Nieko neatsako. Nu tada aš, kadangi nepaaiškino kodėl, paėmiau, bandžiau praeiti. Nu, mane stėrė už galvos, užlaužė rankas, uždėjo antrankius, paguldė ant žemės, paskui palaikė 15 minučių, dar kažkur nunešė už kažkokios tai širmos ten, kur statybinės, ten dar palaikė ant žemės 15, ten pagrumdė su keliais mane, už 10 minučių paskui nuvežė, mane įnešė policijos automobilį, po to nuvežė policijos komisarą, surašė administracinį teisės pažeidimų protokolą. Nu tai aš nežinau, tokių policijos veiksmų, žinot, kas yra net sovietiniais laikais, lygiai taip pat, kai buvau teisiamas Marijampolės teisme, tai prisimenu taip, kiekvienas teisiamasis, net ir sovietiniais laikais, turėjo teisės paskutiniam žodžiui. Aš, kadangi paraginau žmonės aktyviai dalyvauti 88 metais vasario 16 minėjime ir kad tai nebūčiau kalbama, buvau apipirktas dujų balionėlių, uždėti antrankiai, nuvežtas ir įdėtas į automobilį policijos. Bet kad mane grumdytų ar panašiai, ten nuėjome iš karto po to antrankius, tikrai elgėsi daug švelniau ir garbingiau sovietinė milicija negu Lietuvos policija. Bet vienas policininkas jūs perspėjo, stop policija, sakė, ar jūs ne? Aš galbūt, aš mačiau, kad policija man nereikia nei perspėti, bet aš klausiu, kodėl visi gali eiti ir prieš mane, po manęs visi gali praeiti Gedimino prospektu, aš negaliu praeiti. Jūs atsakykit, kodėl visi gali eiti, o Gražulis negali praeiti. Tai prieš mane nešiojasi jie stop policijos juostą, kur aš einu, tai policija su stop juosta eina prieš mane. Ko tikiuosi? Nu, aš gaila nepaprašiau teismo, gal dar galėsiu paprašyti, jeigu jau matys, kad kaltas ir nubaus, tai kad perkvalifikuotų mano bylą iš, taip, neskirtų, kaip čia pasakyti, man finansinės nuobaudos ten 200 litų, o perkvalifikuotų į areštą. O kodėl? Nu, aš nenoriu nei cento jie mokėti tiem homoseksualam ir už... Bet čia valstybė mokėtumėt baudą? Nu vis tiek, kai sako, čia pasiekmes, tai tos pačios dėl jų. Aš manau, kad pasielgiau principingai, tikrai drąsiai, pilietiškai, gindamas konstitucijai tvirtintas vertybės ir už tai, kai sako, kad tai pasielgiau, džiaugiuosi ir dėkoju visiems žmonėms, kurie buvo kartu su manimi. Bet jūs jau ne pirmą kartą sakote, kad norėtumėt, kad būtų paskirtas areštas ir prieš praėjusias... Neskiria policija, tai čia teismas, ne nuo manęs čia priklauso. Ne ašgi sprendimą rašau. Jūs sakėte, kad norėtumėte, kad tiem policininkam būtų paskirta bauda. Nu tai po to su advokatu tikrai mes dar tarsimės, kadangi komisija, manau, išvadose yra, Seimo komisija išvadose taip pat teikia, kad policija viršijo savo įgaliojimus. Antras dalykas, Seimo narys turi imunitetą, tai yra ir Teisės departamento išvadose. Seimo narį galima sulaikyti tik darant nusikaltimą, bet ne administracinį nusižengimą. O tai jie patys policija surašė administracinių teisės pažeidimų protokolą ir už tai neturėčiau aš būti sulaikytas. Nors policija vėl aiškina, kad antrankių uždėjimas tai yra išlaisvinimas, tai nėra sulaikymas. O jeigu būsite nubaustas, ką darysite? Ar skūsite aukštesniam teismui sprendimą? Nu, žiūrėsim, gal skūsim, žinoma, čia nedidelė bausmė, bet čia principo klausimas, o ne pinigų klausimas. Ponas Gražuli, dabar policijos minėjo, kad ne va, tai jūs tą juostą vis dėlto nuplėšėte, tai ten grūmėte su policininkais. Nu, melas ir absurdas, aš sakyčiau. Tikrai net pat Lančinskas, Seimo komisijai pripažino, kad nebuvo ten juostos. Nu, jinai matosi ten kažkur šalia, kažkur buvo, gal policininkas va šitaip stovėjo su tą juostą, aš nežinau. Tai yra melas ir visa Lietuva matė, kad tos juostos nekirtau. Na, aišku, ačiū. Ačiū. Dėkui.